Sveiki visi! Šiandien mes išbandysime įvairiausius receptus šlykštukams pagaminti. Pirmasis receptas – mokykliniai klijai ir kontaktinių lęšių skystis. Nu va, visai nesigavo. Antrasis receptas – mokykliniai klijai ir Rex skystis spalvotiems audiniams. Iš karto reaguoja. Jisai labai limpa prie rankų. Įpyliau šiek tiek aliejaus. Gerai išminkius, gaunasi toks šlykštukas. Iš tešta padėtas ant stalo. Jisai labiau elgiasi kaip klampus skystis. Kysta visas. Dabar išbandome kitus klijus su Rex, ar gausis šlykštukas. Na, bandom su šiais skaidriais klijais. Nesigauna nieko čia. O dabar bandome šituos klijus. Tai lygiai taip pat reaguoja ir skaidrus X-Point klijai. Gavom tokį keistą limpantį šlykštuką, netvarkingą tokį. Bandome dar vienus klijus. Čia vėl nieko nesigavo. Bandome dar kitus klijus. Čia panašiai tokį mokyklinį. Ne, čia nereaguoja visai. Tai va, iš visų bandytų klijų su šiais klijais mums geriausiai sekėsi, nes gauna štai tokį šlykštuką. O dabar dar vienas receptas. Pusę buteliuko šių klijų. Augustai! Vienas arbatinis šaukštelis kepimo miltelių, vienas valgomas šaukštas kontaktinių lęšių skysčio ir viską gerai sumaišėm. Truputį pridėjus aliejaus, jisai dar lipo prie rankų. Tai pyliau dar ir iš viso pridėjau vieną valgomą šaukštą aliejaus. Tai pasižiūrėkit, kokį gavom gerą šlykštuką ir jisai visai nelimpa prie rankų. O dabar padarysime valgomą šlykštuką. Mes sunaudojame 1 kg cukraus, 80 ml vandens ir 60 ml citrinos sulčių. Pradėjom kaitinti, viską gerai tada išmaišėme ir kai cukrus pradėjo tirpti, sumažinom ugnį. Verda. Padidinau ugnį ir pradėjo putotis. Dabar cukrus visiškai ištirpo. Paspalvinsiu truputį su maistiniais dažais. Gautą masę supyliau į plokščią indą, kad greičiau atvėstų. Kitą dieną žiūrim, kas gavosi. Tikrai tasus kaip šlykštukas, bet labai limpa prie rankų. Tai mes įdėjome į šaldytuvą, kad geriau sustinktų. Ir koks vaizdas išėmus iš šaldytuvo. Gavome tikrą šlykštuką, kuris nelipa prie rankų. Tikras šlykštukas. Truputėlį tik limpa, bet jisai va jau koks tasus. Ir labai skanus. Taip. Lukai, paragausi. Tysta. Jau kaip prilipo prie rankų. Prišilo ir prilipo prie rankų. Jau šitas šlykštukas ir patiems mažiausiams tinka, taip? Ačiū, kad žiūrėjote ir iki kito karto. Prenumeruokite mūsų kanalą ir nepraleisite naujų filmukų.